Olibet lažybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sveiki, aš Laisvūnas, o čia laida VAST. Šiandien aptarsime rekordišką CSGO skinų kainos kilimą, brangiausią parduotą skiną, kaip Sega įsigijo Angry Birds bei Amber Clutch lygos finalas. Rekordiškai išaugo CSGO skinų kainos. Valve paskelbė, kad visi CSGO skinai pereis į Counter-Strike 2. Tada žmonės sužinojo, kad vizualiniai žaidimo atnaujinimai pakeis kai kurių skinų išvaizdą, paverčiant jais gražesniais. Šie du faktoriai lėmė rekordišką išaugusią skinų paklausą. Reikia pabrėžti ir skinų dėžių kainas. Anksčiau Steam parduotuvėje jos buvo vertos vos kelių centų, o dabar pigiausia dėžė, Snakebite Case, yra parduodama už daugiau nei dolerį. Taip pat žmonės pradėjo atidarinėti kur kas daugiau dėžių. Pavyzdžiui, 22 metų gruodžio mėnesį buvo atidaryta 19,5 milijono dėžių, o šių metų kovą 39,5 milijono. Iš viso žaidėjai išleido daugiau nei 100 milijonų dolerių per 30 dienų laikotarpį vien tik tam, kad atidarytų dėžes. Nors tai nėra netikėta, žaidėjus vis dar glumina toks kainų šuolis, o kai kurie grįžę po tam tikro laiko prie žaidimo atras, kad jų inventory vertė tapo tūkstančiais dolerių didesnė. Buvo parduotas brangiausias CSGO skinas. Šis parduotas skinas yra ne tik brangiausiai parduotas skinas CSGO žaidime, bet ir visoje kompiuterinių žaidimų istorijoje. Šis Tatrack AK-47 Case Hardened skinas turi išskirtinį Blue Gem, arba lietuviškai mėlynojo brangakmenio raštą. Šis 161 raštas yra vienintelis toks, kuriame ginklo viršutinė dalis yra vien mėlynos spalvos. Taip pat ant šio ginklo yra užklijuoti 4 Katowice 2014 Titan Hollow lipdukai. Vieno jų vertė – 60 tūkstančių dolerių. Įdomu tai, kad šis Kalašnikovas nors ir yra brangiausiai parduotas skinas žaidime, visgi jis nėra brangiausiai įvertintas ginklo skinas žaidime. Svarbu pabrėžti ir tai, kad šis ginklas nėra geriausioje susidėvėjimo būklėje. Jo kokybė yra minimal wear, o geriausia būklė yra factory new. Šį Stat-Trek AK-47 Case Hardened skiną įsigijo žaidėjas vardu Lucas Bums už daugiau nei 400 tūkstančių JAV dolerių. Robio Entertainment, Suomijoje įkurta žaidimų studija, žinoma už savo žaidimą Angry Birds, sutiko, kad ją nupirktų Japonijos žaidimų milžina Sega. Sega Sammy Holdings sumokės 776 milijonus JAV dolerių už pirkinį, kurio įsigis visas 8 Robio pasaulinės studijas. Sega perka šią įmonę, kad sustiprintų savo pozicijas mobiliųjų žaidimų srityje. Robio yra žinoma už Angry Birds žaidimą. Visgi ši žaidimų studija dar nėra išleidusi panašaus populiarumo hito. Jų vėliau išėję žaidimai kaip The Croods, Nibblers ir Retrie nepasiekė tokių aukštumų kaip Angry Birds franšizė. Angry Birds buvo išleisti 2009 metais. Vos per pirmus 6 mėnesius jis tapo populiariausiu mobiliuoju žaidimu. 2012 metais jis buvo parsisiųstas virš milijardo sykių. Haruki Satomi, Sega generalinis direktorius, teigia, tarp sparčiai augančios pasaulinės žaidimų rinkos mobiliųjų žaidimų rinka turi ypač didelį potencialą. Todėl ilgalaikis Sega tikslas bus paspartinti jos plėtrą šioje srityje. Po įspūdingų kovų baigėsi topo centro Amber Clutch lygos atkrintamųjų etapas. Lygos finalai jau šį penktadienį vyks tarp komandų SD Invicta ir Akmuo. Pirmajame lygos pusfinalyje susitiko komandos Akmuo ir Seven Reasons. Jis buvo labai įtemptas. Overpass laimėjus komandai Akmuo, Inferno prireikė net 3 pratesimų ir Seven Reasons išlygino seriją. Visgi Akmuo puikiai pradėjo paskutinį žemėlapį Nuke ir laimėjo pirmą kėlinį 12-3. Seven Reasons sugrįžti nebepavyko ir Akmuo šventė pergalę 16-10. Antrasis pusfinalis vyko tarp komandų SD Invicta ir Easy Forens. Stipriausia Lietuvos komanda laikomai SD Invicta komandai istoriškai nepavyksta peržengti stipriausių lietuvių vedomų mix komandų. Visgi istorija pasikeitė ir po 2 įspūdingų žemėlapių, pareikalavusių po 30 raundų, jie sugebėjo įveikti Armando Matikneitos vedamus Easy Forens rezultatu 2-0. Topo centro Amber Clutch lygos finalas vyks jau artėjantį penktadienį, balandžio 21 dieną, 19 valandą. Renginys vyks gyvai, info show LAN party renginyje Kaune, Studentų gatvėje 50. Šiandienai tiek. Ačiū, kad žiūrėjote ir iki susitikimo kitą savaitę. Olibet lažybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.